Labadiena ištikimiausiems žiūrovams. Na ir noriu pasakyti dabar jums trumpai, kur važiuojame. Važiuojame atiduoti štai šios skolos. Čia išvyka į Birštoną, ekskursija taip vadinama, kurią turėjom rugpjūčio 7 dieną, važiavome į Birštoną su seneliais. Tai va, dabar senioram reikia nuvežti šią nuotrauką atiduoti. Tai bus paskutinė vasaros skola. Ir sekmadienį išeis dar trumpas video apie mūsų apsilankymą Birštone. Taigi geros jums nuotaikos ir gražių vaizdų. Labą dieną. Labą dieną. Kaip gyvenat? Gerai. Tai gerai. Va, pasižiūrėkit. Seniai matytas. Jo. Ir ką čia per skolą atnešit? Aš su Sonata buvau taręs kažką tai. Wow. Jo. Žinokit, pasidėsim. Mhm. Pasidėsim čia. Ar tinka? Labai. Tinka, ne? Labai. Ačiū labai. Jei iš pažinties kunigėlis saka, ką dabar daryt, saka, supranti, saka, kokie grėkai. Saka, su berniukai sugriešinio, kiek kartų. Nu, saka, pamiršau, nežinau. Saka, tu dėk bulvę, kai supranti... Dėk... Tai sugriešinė bulvė dėk. Aha, kai sugriešinė, dėk bulvę. Nu, jinai deda bulvę. Nu, prieš Velyką, žinai, tas ilgas tarpas, nu, kalėdų lyg Velykų. Neina šalta ta bažnyčia, prieš Velykas, nu, eina vėlė kreikai iš pažinties. Jinai nuvažiuoja. Ta savo nu, visus griekus ant pečių nuneša palei klausyklą ir nutrenkia. Saka, ką tas kunigėlis, saka, tu čia atsinešiai. Saka, kunigėlis, čia mano griekai, saka. Atiek daug, saka, čia dar ne visi, saka. Da pusmažių, saka, yra. Už durų laukia, ne? Ne, vežime. Nu, tas kunigėlis sako, nu ką tau pati sako, penki sveika Marija, sako, sukalbėk, jie bus viskas gerai. Verkoji, nuostabus anekdotas jaunas. Na štai kaip puiku viskas, aš labai patenkintas, tikrai labai patenkintas, atidaviau skolą, man tikrai spaudė, nu, ir sąžinė graužė, ir spaudė širdelę vienu žodžiu, kad buvau pasižadėjęs, neatidavęs, tai taip, kad dabar atidavėm. Ir esame laisvi ir išgelbėti. Labą dieną. Labas rytas. Tai va, iš autobuso į autobusą gausis jums. Va, kaip šauno. Jo. Kaip šauno. Pasiruošę važiuot, ar ne? Taip. Bet truputį reikia, žinokit, palaukt. Nes įvyko toks... Tai dar viena tavo... Nemalonus, nesusipratimas, kad Jadvigėlė. Viena senjoro liko. Taip, taip. Namuose. Tai sakė, dar iki pusę valandos reikės palaukti. Jie važiuoja dar parvežti. Jo, nuvažiavo parvežti. Jo, sakė, Putinuose ten labai sunkus įvažiavimas kažkoks. Tai. O į Grydą? Va, prašom, po vieną. Jo, į Grydą važiuoja, jo. Grydą važiuoja, jo, jo, į Grydą. Aš nes, jie kartai šitą... Tai būtinai ir jums duodu. Ačiū. Čia jums bilietukas. Ačiū. Bilietukas. Norėjau, labai norėjau ir atvažiuoti, bet sako, žinai, kad yra reikalų. Ačiū. Labą dieną. Labą dieną. Mes jūsų laukėm. Na, tai dar kartą paklausiu, visi? Visi.
Visi. Vietos visiems pakanka. Taip. Judam, važiuojam. Sėkmės. Pirmieji įspūdžiai. Puiku. Čia atvykus. Puiku. Esu buvus, nors keliais kartus esu buvus Birštone masažai. Bet čia nebūtų. Čia pirmą kartą, ne? Labai puikiai. Patinka? Labai. Tai va taip parodyk apie tą kartą. Super. O, super. Viskas. Super. O moteris, kaip pirmieji įspūdžiai? Patinka čia? Įdomu. Įdomu, ne? Nebuvau matęs tokių tam. Čia pirmą kartą? Daugiau. Kaip jums? Super geri įspūdžiai. Gerai. Relaksacija. Aš jau antrą kartą. Jūs antrą kartą? Taip. Bet patinka jums? Patinka. Super. Pirmą kartą. Pirmą. Pirmą. Patenkite. Tenkite. Ir aš patenkitės, kad jūs patenkite. Kaip jums įspūdžiai? Geri. Geri? Super. Jums tai žinau, kad patenka. Žinau. Jo. Mums labai gerai. Labai gerai, ne? Pirmą kartą čia? Pirmą. Nu, jau aš buvus brus šitam Birštūnė, bet labai prastai prisimenu. Bet būtent čia vietoj pirmą kartą? Ne, ne, čia pirmą kartą. Čia viena. Jūs ne pirmą. Ne, jūs ne pirmą. Kaip jūsų įspūdžiai? Labai. Šioj vietoj? Gerai. Patinka čia, ne? Man irgi patinka. Pasakykit, ką nors, kad čia smagu, gera. Nuostabu. Super. Būtų gerai, kad kas nupirktų savaitį laiko. Nu, jo, niekas neužpiktų. Jums kaip? Gerai. Patinka čia? Tai super tada. Remelinakio nemunėlė. Taip. Kas pasikeitė, žiūrim, buvom prieš kelis metus. Kas šiuo naujo varlaiviau, kas šiuo varlaiviau. Jūs lieka čia? Jo, čia liks. Mes pasėdėti. Supratom. Nebent galima, tai nežinau, kur toliau eisim, galima paikėti. Nu, tai į laivelį ir plaukiam į Petkevičiaus tėviškį. Plaukė laivelį. O kur Petkevičiaus tėviškį? Anoj pusėj Nemuno. Anoj pusėj?
Oda, ką patrodo, vida, kokia stiproka. Dar stiproka, vaikšto be lazdelės, aš buvau sutikusi. Aš norėsiu kavos. Kavos? Aha. Ačiū. Po du, po tris, po keturis. Kas čia tokie lipdukai? Čia gal magnetai gali tikriausiai bus. Jo, prie šaldytuvo. Jo, kažkas tokio. Reikia nusipirkti. Bet gražiai padaryta, ar ne? Kiek įmevo? Kaip jums grožiai šios bažnyčios? Puiku. Gražu, kodėl? Pirmą kartą šioje bažnyčioje? Ne, antrą kartą buvau spalio mėnesį. Tai buvau per visus, sanatorijoje versmėje buvau po traumos, tai per visus šventus buvau atėjusi. Tai gal teko ir pamokslo klausyti kunigo? Jo, visas mišas išklausiau, taip viską, jo. Bet gal mišas nepamenu, vaikė trys kunigėliai, kad kažkaip, nu, gerai, ką smagu, yra du televizoriai, titrai eina, nereikia ten žiūrėk ir viskas, nu, puiku sudėlyta viskas. Vis tik miestas ne rajono centras, yra kurortinis miestas, tai turi būti ir viskas, na, kaip pasakyta, viskas okei padaryta. Sakykit, gal teko kažkur ir toliau išvažiuoti, gal kažkur buvo įspūdingesnio grožio bažnyčioje kokioje? Gal kitoj šaly lankėtės kurios? Žinokit, buvau Londone, teko būti kažkur, bet nu tai ten jau super, kaip sakyti, jo, teko. Daugiau niekur nebuvus, tik tai, kad kadangi vaikai ne Lietuvoj, tai teko būti ir teko pabūti tikrai. Buvau Londone, buvau Lietuvų bažnyčioje, teko būti. Anglijoje, tai vaikai gyvena Anglijoje? Nu taip, vaikai, anūkai, pronukai, viskas. O pati Lietuvoje viena gyvenat? Taip, viena. Vyras treti metai miręs. Nu ką, kol gali gyveni, o kaip negalėsi, tada nu taip, žinot, bus išeitis kitokia. Yra toks vienas posakis, sako, gyvam duobės nėra. Nu tai taip, ir kol dar pajėgi, tai sakau, o kaip nepajėgsi, tai tada kur likimas nublokš, ten ir atsidursi. Jo, gyvenimas kartais padiktuoja savo sąlygas. Taip, ne, mes jau čia negalim nuspręsti, kažkaip, gal viskas čia jau ir iš viršaus sukomenduota, kaip... Nu, žmogus turi... Sudėliota, ar ne, nuo gimimo? Jo, taip, žmogus kažkur turi kažką biškį dadėti savo rankelę, protelį, kaip sako, bet kad jau ten vienu žodžiu taip jau, va, šiandien taip, užsibrėžiau, taip ir bus, turbūt taip nebus ne, pas nieko. Ne, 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 bus vyras pas nieko. Tai Lietuvoj? Prašau? Vyras jūsų Lietuvoj palaidot. Taip, taip, tai mes ir su vyru ir gyvenom Lietuvoj visą laiką. Taip? Jo. Jo, Lietuvoj palaidot. Aš taip pavyzdžiui irgi... žiūriu, kad Lietuvoj ir pasilaido nu, tai, taip, prie vyro. Ja, aš taip ir taip nuplanuota, kad, nu, bet dabar tai žinot, va, kremavo gali kremuoti bet kur ir atvežė, įdėjo nu, tai, urnelę ir ramu. Na, užsukome į kavinukę pavalgyti. Ir dabar pasidairysime meniu, ką gero siūlo. Na, įkirtau visą lėkštę Cezario salotų su krevetėmis. Ir galiu pasakyti, kad man patiko. Nežinau, ką kiti žmonės susisakė, bet atvirai ir trumpai man patiko.
Nu, gal pavargot? Ne, nepavargo, tik tai prieš kelionę pasėdėm. Nepersivalgėt kavinėje? Skanu, ką čia galiu persivalgėti? Skanu, labai skanu. Na, gerai. Nu, tai sakykit, kad ir trumpai pabuvom, bet ar patiko? Patiko. Ekskursija trumpa, bet... Svarbu, bet prasminga, turininga. Ne? Jo. Svarbu, geras oras buvo. Va. Jo, čia Dievas mum orą davė gerą, tikrai. Ir norą gerą davė. Karštų saulį. Tai čia juko yra tokios vyrinčio. Nu, aš ne fotografas, iš tikrųjų, ne. Tik mėgėjas. Operatorius Kipsas. Reikia ir tokio. Tai va, labai džiaugiuosi, kad jums patiko. Tai aišku, aišku. Labai ačiū jums. Ačiū, kad atvežėte. Iš tikrųjų, tai reiktų padėkoti čia šio kanalo žiūrovams. O koks kanalo? Vat gavot kortelę, pirmyn atgal. Ten ir parašytas. Jo. Čia buvo strateguojama visai kitas projektas vasarai. Buvo norima nuvažiuoti prie jūros. Norėjau nuvežti žmonės, kurie nebuvę. Nugyvenę 50-60 metų, bet jie nebuvę prie jūros. Bet paskui gavosi taip, kad... Žmonės, kol buvo žiema, labai norėjo. Atėjo vasarą, jau nenori. Tai va, tai tuos pinigus tiesiog nusprendžiau paukot kilniam tikslui kažkur. Ir buvo sugalvota ekskursija atvežti jūs. Taip. Ačiū, ačiū jums. Ačiū. Svarbiausia, kad jums padėjo. Prašom labai ir į sveikatą. Puikiai diena praleista. Jo. Geriau super. Negu prie jūros, ar ne? Ne, nu prie jūros biškį toli važiuo. Kokią trumpesnę ekskursiją ar kur. Yra daug vietų ir pas mus Dzūkijoje, kur galima nuvažiuoti, aplankyti, ar ne? Yra. Merkinės piramidės, tai dar ten ir pasigrybausi. Nu va. Reikia vienu šūviu du zuikių šaut, ar ne? O čia nematė tuo nu tai grybų? Aš nevaikščiau po. Čia tik su bilietais. Ne, Vytautas. Prašau, dabar galit lipti. Bilietą. Man tokį pat, ai, ne. Ne tas, ne, aš žinau kokį. Jo, kokį buvo. Nu, dabar jums bilietą čia prisipirktis. Čia ir jum. Tai girdžiai važiuoja? No, ačiū. Va, kaip šiuo. Ačiū. Prašom. Kalenbaja. Šioks toks prisiminimas jums. Jo. Jūs jau turite. O, papa. Taip. Sakykit, ar neina jums ištrauk mano lazdos? O kur jinai? Vabandžėnė. Ištrauksim, aišku, kad ištrauksim. Matai, biškiai tokia. Nelabai nori čia jinai išlyst. Sukt kampu reikia, žinai. Klausyk, o jeigu uždarysi duris... Ne. Tas pats ar ne, tas vietoj lieka? Šitas vietas. Aha. Va, super. Ačiū, širdingai. Trylika skolinga, ne? A ką, brangiai, susižiūrom, ar kaimynai visi vietoj? Visi? Visi. Ir lyčna. Sako, aš esu, visa kita neįdomu, ne? Visiškai. Tai ką, judam namučių? Dar aš jums eurą skolingo liksiu. Lipant su šitu nieks neveš namo. Reiks į kitą mikriuką persėt. Ačiū, ačiū, ačiū. Super. Valios. Nu ką, džiaugiuosi labai.
kad jums patiko ta ekskursija. Ir aš labai viliuosi, kad sekantys metai, tie, kurie sulauksim, ar ne, turim šnekėti atvirai. Tie, kurie sulauksim, tikrai važiuosim dar kažkur. Pasitarsim. Ačiū jums, ačiū už jūsų gerumą. Labai ačiū. Ačiū. Labai ačiū už jūsų gerumą, tikrai. Mėla. Aš pas jūs penktadienį dar atvažiuosiu. Kodėl antradienį? Kodėl, kad mes antradienį ėjome? Bet ir penktadienį ėjome. Ne, mes mums tik vienas antradienį. Visi ir čia užrašyta. Ačiū jums už ekskursiją. Nu, visiems viso gero. Bet penktadienį aš dar apsilankysiu, nes mes susitarėm. Vai, penktadienį aš nebūsiu. Vai, jie, vai, jie.